viščiuką kaip snaigė. Gera muzika kinui, gera muzika teatrui yra ta, kurios nesigirdi. Bet kada tu ją išimsi, jos trūks.
penktadienis šiandien. Didysis penktadienis. Didysis. Velykos poryt. Visada tėtušis būdau neša šventą ugnį. Eina būdau per laukus. Be kepurės. Žili plaukai palaidė ant vėjo. Ognatas jų rankose rūksta. Ir dūma jam iš paskos. Vis būdau iš paskos. Taip ir ein. Per visus laukus ir ein. Vieta, kur filmuota, jinai tokia turėjo kažkokia ypatinga aura. Ir kaip perduot ir įeiti į visą šitą vaizdą, kas ten matoma, kas ten nematoma, kas ten gali būti, ko ten reikėtų. Tai aš savo susiformavau tokią idėją, kad tai yra vėjas, jūra ir saulė. O tai reikia pertikti muzikai. O, visa žiema senta. Ar dažnai tai buvo? Pavasarį. Ir kas kartą po audros. Kaiminystėje plovė trobą su senute ir ožka. Iš ryto žiūri. Thank you.
Jeigu tu jauti žmogų, negali pasakyti, kad aš tavęs nemyliu. Bet dar labai pagalvočiau ir reikia atleisti. Galėčiau pridurti ir tave. Bet taip būtų netiesa. Jis buvo korektiškas ir mandagus, o aš pavyzdžiui.
tas kerštas. Reiktų į šalin pakaks. Tu patenkintas? Matysim. Kaip išsaugojo tokį vyrą?
yra. Daug vargo buvo, vos galvos nepadėjau. O aš tamsta prisimenu. Mes ilgai vakarojam. Kai šitie filmai gimė tada su Banioniu, tai vat, jau daug metų jau tada kompozitoriai, kurių jau nėra, kurie iškeliavę į Anapilį, irgi sakydavo, nu jau temų nebemoka nieks rašyti, nu dabar aš taip aš irgi galiu sakyti, kad nu nebemoka temų rašyti, nemoka parašyti temos, kuri būtų tokia, bet matyti, nu kiekvieną kartą savaip išmoksta tas temas rašyti, o mes vis bandom matuoti savo kūrybinių pasiekimų, galbūt tikrai nepasiekimų viršūnėmis, o jos jau yra, tegul ir būna, tai klasika, iš kurios galbūt kas nors pasimokys, bus kažkam tai naudinga, o tegul jie bando tas melodijas rašyti jau savaip ir naujai. Žmogų, tokiu, nebus nebūsų dar ne.
tai irgi buvo, reiškia, tokia, reiškia, kryžiaus tema, to statomo kryžiaus ir, ir tai buvo irgi graži potekstė, reiškia, kryžius kaip toks, reiškia, ir, ir toks tragiškas likimas, reiškia, Lietuvos tuo, tuo metu. Popieriniai, sulysim, tai sulysim. Tai sulykim. Thank you.
Jau, kas tave taip ilgai nesisukės? Tu vis tiek jau reišlapęs. Aš jau įsigrįžiu. O kelias kaip švietintės? Nieko, iš jūs beinam. Niekim mane dar į pradžių linkėm. Darysiu tik tai tau. Ar tu girdi, ar supranti? Girdžiu, benai, mielasis. Dar daug kas pasikeis gyvenime, pamatysi. Bet man labai gera girdėti tavo žodžius, labai, labai. Skrydis per Atlantas, tai yra man brangus kūrinys, labai reiškia filmas. Kurį labai daug pažiūrėjo žmonių, sako, kad visa Lietuva, reiškia. Labai atsakingas dalykas buvo, Vabalas patikėjo man, reiškia, šitą filmą. Nu ir aš, aišku, gilinausi į išeivyje, aš čia panaudojau naujelio Lietuva brandį, mano tėvynė, tai yra pagrindinė tema.
Muzikos menas yra žymiai abstraktesnis, jis laisvesnis. Tas pats intervalas do fa kvartos, jis gali reikšti ir meilę, ir karą, ir ką tik nori. Tuo tarpu, sakykime, žodis arba vaizdas, jis reiškia vieną arba kitą. Reiškia, tai ta prasme, kompozitorius yra žymiai laisvesnis, kur jam pasukti, jisai gali laisviau tai daryti. Kai baigėsi žodžiai, prasideda muzika, yra tas garsus išsireiškimas, o šiuo atveju tai galėtų būti net tiesioginė to žodžio prasme. Muzika, kuri išeina į pirmą planą ir pasako tą, kas nepasakyta žodžiais. Thank you.
Man atrodo, kad pačiam nėra kur skubėti. Aš klausau, kalbėkite. Tik ne čia. Kas man sveikiaus atnešimas, regiu tave Buenos Aires. Buenos Aires. Dėjuoja palmės sulis mėlynų dangų Buenos Aires. Buenos Aires. Gitaros ir daina vyruoja. Na, tai mintis buvo tokia, kad filmas gana rūstus, gana žiaurus ir muzika turėtų neiliustruotą žiaurumą, o kažkur būtų šviesesnė. Na, aš, kadangi jau buvau patyręs apiformintojas ir šiek tiek parašęs muzikos, supratau, kad pamatęs medžiagą, kad čia šviesi muzika tikrai nepraeis. Ir aš padariau du fragmentus tokius, pradžią, pabaigą, šviesią ir tokią, kaip dabar yra filme. Be abejo, kad aš šviesį iš karto iš šitų dėžę nuėjau, ir kurios aš niekad gyvenime ir nesu panaudojęs, nes tai visiškai netiko, o ta tokia, nu, nepasakyčiau, kad tam visi bet kovinga, tokia vyriška muzika, ta puikiausiai prilipo. Thank you.
atrodo, kad tada jau, kai prasideda kūrybinis procesas, atmeti režisierių. Atmeti ir tą metražą, ir visą kitą, ir darai kažkokį tai nu, muzikinį sprendimą. Man tas būdavo sprendimas, ateidavo 1 valandą nakties prie šaldytuvo virtuvėje, berūkant. Vat, ir aš rašydavau taip iki 5 ryto maždaug, vat, naktim. Neslėp, neslėp, parodyk. Vaikam padarėjai? Skraido? Nežinau. Nebandėjai? Ne. Atsiminti, ar tas finalas yra fantasmagorija tokia, kur kažkas vyksta ir nieks nesupranta, kas vyksta, bet vyksta. Ir mes nusprendėm ten padaryti tango. O per visą filmą šitas tango ėjo nuotrupom. Ten, kai tėvas suima nuotrupą kažkokio tango, paskui vėl kažkoks veikmas, vėl nuotrupo tango ir visas tango atsiskleidžia tik pačiam finale. Jis tada suskamba visas, pilnai, ir tada galima suprasti, kokia ta idėja ir kokia ta muzika. Thank you.
su harmoninė muzika galima daugiau galbūt išgauti, reiškia, spalvų, reiškia, bet melodinė muzika tai yra užakcentavimas pagrindinės minties. Tai yra svarbu, svarbu, bet viskas praktiškai svarbu. Jie gali tas, kurioje tyko kiekviename žingsnėje. O tas, kuris sutiko ją vieną vienintelį kartą ir daugiau neregėti neregės, negali atsispirti. Atiduodu tau, Viešpatie, kūną mano, dūšę mano, kiekvieną valandą mano. Tik netimk man, Viešpatie, mylimu mano. Mano tikslas tai buvo tiesiog parašyti labai gražią muziką. Tiesiog labai gražią, kuri sujaudintų ir žiūrovus, klausytojus, ir kartu ir mane patį, nu, ir tave. Thank you.
Tai šitą filmą aš prisiminsiu visą gyvenimą, bet dar daugiau prisiminsiu pajamas, nes aš už jį gavau tokius tais tuo metu nepaprastai didelius pinigus. Tai buvo 1008, ne, taip atrodo, šį rublių, už kuriuos aš nusipirkau rojalį. Thank you.
ne mūsų būdė. Toli, toli, ne mums nežydžia auksmų. Oh,